Sūrski, bet pažinkit, kaip taikliai Gabrielius Landsbergis apibūdino Putino ir Lukašenko santykius? Ką pasakė? Sakė čia kaip smauglys ir triušis. Smauglys neieško draugų, jis ieško grobio. Išdėstė moralą, kaip iš kokios pasakėčios. Gal sako, ateity Gabrieliaus vardą rašysim kaip kokį Krulovą, šitą... La Fontaine'ą? La Fontaine'ą, Zopą, Simoną Seminovičių. Stanevičių. Stanevičių, atsiprašau. Buvo, tu pasakėčininkui, kad nors užpakalį valgyk. Susipainėjau. Na, laikai tik kas. Jo. Gabriukai. Mums reikia pasikalbėti? Ach, ne, aš tiesiog noriu tave pagirti, kad pagaliau tu paėmi į rankas knygą. Nes pastaruoju metu pastebėjau, kad skaitai tik Facebooką. Gabriukai, vienas momentas, šita lentyna yra vaikiškų knygelių. Žinau. Na, nemanai, kad tau reiktų visgi prieiti prie rimtesnių knygų skaitimo. Ai, vis tiek tu ten esi ministras ir partijos pirmininkas. Man reikia pasakų, būtent pasakų. Keista. Rinkimai dar toli. Palauk. Supratau. Tu, Gabriukai, nori dalyvauti tarptautinėme pasakų sekimo konkurse? Tai pavėlavai. Jisai vyko vakar ir Radviliškyje. Nedalyvausiu aš jokiam pasakų konkurse. O galėtum. Konkursas tarptautinis, o tu nori primintėsi užsienio reikalų ministras. Austėja, man reikia pasakos, kad surašiau gerų metaforų. Kai palygino Putiną ir Lukašenką su smaugliu ir triušiu, užsienio partneriams ir žiniasklaidai labai patiko. Cituoja iki šiandien. Arba tada, kai pasakiau, kad greičiau pragaras užšals, negu mes Cichanauską atiduosim Baltarusijai. Va, tai buvo Europos savaitės citata. Aš tau galiu padėti. Kaip tau pasaka apie vilką ir apie tris Baltijos paršiukus? Čia senelio laikų pasaka, kaip tris Baltijos paršiukai pabėgo nuo pikto vilko. Tai tada tu pasek pasaką, kaip ropė Lukašenka, žmonės rovė. Iš pradžių Baltarusijos opozicija rovė, tada prisijungė pilietinė visuomenė, tada Lietuva prisidėjo, Lenkija atėjo, Merkel su Makronu ir Baidonas atėjo. Turkija tik neatėjo. Pakė krovė, neišrovė. Tai dabar visi laukia, kol atbėgs pelyti ir išraus baisiai ropę. Lukašenka yra kaip lapė. Atrodo negyva, bet tik tai įsimeti tu ją į roges, šasti ir pavogė visas žuvis ir pabėga. Tai va, jeigu jūs kada nors pakelėje sutiksite lapę, tai visų pirma, jūs ją labai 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 gerai suriškite ir tik tai tada įsidėkite į roges ir vežkite. Kas, kaip, ką, tu, palauk, Gabriukai, su kuo tu čia dabar kalbė? Arba dar geriau, Lukašenka yra kaip pagrandukas, bėga. Ir visus užknisa. Bet pabaigoje vis tiek atsiras lapė, kuri tą pagranduką suės. Gabriukai, žinok, labai man keista, bet tu išsirinki vien tik tai rusiškas pasakas. Ne, ne, rusiška pasaka šiais laikais būtų tokia. Gyveno vieną kartą ir jau nebegyveno. Pabaiga. Aš understand. Tiesiog, Gabriukai, matai, aš noriu tau pasiūlyti, kad tu paieškotų metaforų vakarų pasakose. Pavyzdžiui, kad ir brolių grimų, ar ne, va, ta Džekas ir Pupa. Pupa užauga lygi padangaus, ar ne? Užlipa Džekas ir ten dangui sutinka ką? Žmogėdra. O šita tinka. Baltarusijos dangus šiandien yra nesaugus, nes ten žmogėdra. Dar galėčiau užsienio žurnalistams pasakyti, kad Europa buvo miegančioji gražuolė, bet Lietuvos bučinys ją prižadino ir dabar Europa mato, kokia pabaisa gyvena visai šalia. Aha, bet nežinau, Gabriukai, man daugiau Lietuva yra panašesnė į vieną iš septynių nykštukų negu į karalaitį, kuris bučiuoja miegančias moteris. Jo, tu teisi. Taip, į Baltarusijos klausimus geriau nepainioti mitų istorijos. Taip, ir dar gali pasakyti, kad pagaliau Baltarusijos žmonės pamatė, kad karalius nuogas. Nu, kaip toj pasakoj apie karaliaus drabužius. Jo, nuogas, bet su kalašnikovu. Aha, o gal dar ką nors iš Pero arba raudonkepuraitė, batuotas katinas? Raudonkepuraitė buvo nepilnametė, ne?
O Lukašenkos režimas kalina nepilnamečius. Tai čia visai tinka. Aha. Bet batuotas katinas tai netinka. Aha, na matai. Pagal siužetą batuotas katinas buvo sukčius. Nu taip kaip Ostapo Benderio prototipas. Kokiu dar pasakų žinai? Tai gal ką nors iš Šeherezados pasakų? Ten, kur tūkstantis ir viena naktis? Nežinau. Aš bijau, kad tūkstantis ir viena naktis gali tapti tuo laikotarpiu, kai mes bandysime įvesti sankcijas režimui. Aha, gerai, Gabriukai, rezumuojam. Imk visas pasakų knygas ir ten gali rasti ne tik nuostabias metaforas, bet ir atsakymą, kaip nugalėti Lukašenką. Pasakose? Taip, o kur kitur. Juose yra sudėta visa žmonijos išmintis. Ir įsidėmėk, pasakose visada gėris nugali blogį. Jo, bet gyvenime dažnai reikia palaukti, kol blogis numirs pats. Kažkur dar turėjau rumūnų pasakų rinktinę, o ten tai geros. Kaip užmušti vampyrą su drebuliniu kuolu? Einu aš paieškot. Pasakos nuostabios tuo, kad visada ateina pabaiga. A ne, Aleksandrai Grigorijevičiu? Gerbiamas Sūrski, kaip pats vertinat tokią naujieną, kad Stasys Jakeliūnas kreipėsi į Europos Sąjungos pirmininką parlamento ir visus parlamentarus, kad inicijuotų COVID-19 viruso kilmės tyrimą? Ai, tai vis dėlto kreipėsi. A ko jūs toks nepatenkintas, kažkokie asmeniškumai tarp jūsų ir gerbiamo Stasio, ar kaip? Galbūt asmeniškumai, o galbūt ir ne. Tai jumis pasipasakokit, nelaikykit taip visko savyje. Nu, jie gerai. Kad jau baigėsi mūsų su Jakeliūnu bendradarbiavimas, tai gal galiu atskleisti paslapti šitą. Koks bendradarbiavimas? Buvote slaptas Jakeliūno padėjėjas Europarlamente? Ne visai. Matot, Stasys pirmai buvo kreipęsis į mane pagelbos išsiaiškinti viruso kilmę. Ir kai mano rezultatai nedavė teigiamo rezultato, tai tada jau jis nusprendė kreiptis į Europos parlamentą. Sūrski, o kaip jūs tos viruso kilmės ieškojo? Kaip tik neieškojo. Iš pradžių pasigavau ir suvartojau keletą vietinių šikšnosparnių. Ir niekom neapsikrečiau. Nu, tiksliau apsikrečiau, bet ne COVID-u. Tai gal mūsiškai šikšnosparniai neprieko, gal reikėjo iki Kinijos nukeliauti? Nes slėpsi buvo bandyta. Ir vietinius kujučių paragauti, ir vietinės laboratorijas patikrinti. Bet žinot, tie skrydžiai į Kiniją dabar biški problematiška, reiks skrysti virš Baltarusijos oro erdvės. Ir čia buvo visas jūsų tyrimas, tai nenuostabu, kad jie Keliūnas jumis prametė. Niekam ne visas. Dar Stasiukas prašė išsiaiškinti, ar viruso kartais neišplatina Skandinavų bankai. Kartu su savo akcijomis ir obligacijomis. Jau jeigu ekonominė krizė sukėlė, tai kodėl jie negalėjo sukelti ir epidemiologinės krizės? Nieko neradot. Nič nieko. Bandžiau dar tikrinti buvusios opozicijos teoriją, kad COVID-as buvo paleistas vietinių valstiečių kaip priemonė pakelti Verygos reitingus. Ir kaip sekėsi? Nu, Stasiukas liepė šitas linijos neplėtoti. Arba vietoj to jau gal geriau pagalvoti, kad dėl visko viruso kalti konservatoriai. Gal net padaryti kokį apžiūrą ar kratą gerbiamą Majausko būte. Bet Majauskas neįsileido mane kažkodėl tais. Ir vėl nieko? Nieko. Ir tai buvo paskutintis lašas, po kurio Jakeliūnas mane atleido nuo savo asmeninio tyrėjimo pareigų. A leiskit paklausti, kodėl Jakeliūnas aplamai jūs susigalvojo pasikviesti kaip tyrėją? Matot, kaip nutiko. Buvo 2000-ųjų pradžioje tokia virusinė lyga SARS, kuri lietuviškai vadinasi SURS. O aš kas toks, koks mano vardas? Sūrskis? Buvo. Tai Jakeliūnas prisimyslėjo, kad esat virusinių lygų ekspertas. Būtent. Bet kas aš toks, kad aš ginčičiausi su Jakeliūnu gerbimu. Man dar va, iki Maldekienės aukti ir aukti. Sūrski, buvo apklausa tokia atlikta apie politikų sakomas kalbas Lietuvoje. Tai geriausia Lietuvos oratorė yra prezidentas Adamkus ir keturios moteriškės. Tai yra Grybauskaitė. Šimonytė,
Armonaitė ir Čmilytė. Ja. Nu, taigi dėl keturių damų viskas aišku. Visai seniai žino, seniai įrodyta, kad moteris visada meluoja geriau, o kalbėjimas yra sudėtinė melavimo dalis. Bet kaip šitam penketukė neatsidūrė į prezidentas Nausėda, kaip čia gali būti? Nu, nėra, bet apskritai gerbiamas Nausėda yra septintas. Skaitau, jau laukime pokyčių prezidento komunikacijos komandos komandai. Labadiena, aš esu Povilas Mačiulis, prezidento patarėjas. Na, pradėsime spaudos konferenciją iš prezidentūros ir aptarsime klausimus, kurie labiausiai rūpi prezidentui Nausėdai. Ar galima klausimą apie prezidento laišką Šimonytei? Ne, šis klausimas yra išspręstas, šiandieną mes visai dėl Kipro. Traukėsi regitros vadovas. Prie vairo įkliuvo girtas teisėjas. Nusiraminkite, mėla žiniasklaida. Šiandien neaptarinėsime kasdienybės reikalų, kalbėsime, kaip sakiau, apie tai, kas iš tikrųjų kelia nerimą Lietuvos prezidentui. Neseniai buvo paskelbtas tyrimas, kas iš Lietuvos politikų geriausiai sako kalbas. Gitanas Nausėda atsidūrė septintoje vietoje. Žinau, mes irgi buvome šoke. Na, todėl skelbiu, kad į prezidento komandą vėl yra pakviestas priimtas retorikos profesorius oksimaronas Klepys. Labą dieną visiems. Labą dieną. Mano užduotis padaryti poną Nausėdą geresniu ir geresniu kalbų sakytoju. Aš susipažinau su minėtų tyrimu ir prisipažinsiu, rezultatai mane nustebino. Ypač pirmasis penketukas. Kas nežinote, aš pasakysiu, kad geriausiai kalbas atseit sako Grybauskaitė, Adamkus, Šimonytė, Čmilytė ir Armonaitė. O Nausėdos nėra. Aš tikrai negaliu pritarti tokiam penketukui. Būtent. Pirmoje vietoje turėtų būti Šimonytė, o ne Grybauskaitė. Toliau viskas teisingai. Taip, ne. Grybauskaitė kalba trumpais, aiškiais sakiniais, kaip karininkas. Adamkus turi mėgstamus žodelius. Skan ir škes. Šimonytė kalba su humoru. Čmilytė ramiai ir lėtai tarsi žaistų šachmatais. Armonaitė su amerikietiška ekspresija. O prezidentas Nausėda? O prezidento Nausėdos didžiausia problema, kad jis neturi ką pasakyti. Todėl kalba mįslėmis, raidėmis, dviprasmybėmis. Prezidentūra norėjo pasakyti, kad su pono profesoriaus pagalba mūsų prezidento Nausėdos kalbos stipriai pagerės. Ponas Nausėda mėgsta sakyti, kad lygiuojasi į poną Adamkų. Bet iš viešų kalbų labiau primena Antaną Smetoną. Tokį kiek senovišką, tokį kiek sustabarėjusį. Gal žinot, pereikime prie žiniasklaidos klausimų. Štai vat turi klausimą portalas 15 minučių po pirmos. Gal galite paklausinėti apie girtą teisėją ir besitraukinti regitros vadovą? Ne. Tada aš pratęsiu. Prezidentas Nausėda savo kalbose stengiasi atrodyti karingas, todėl net kalbėdamas apie Šimonytę, jis mato ne premjerę, o rinkimų varžovę, kuri neva negali susitaikyti su savo pralaimėjimu. Nors labiau panašu, kad tai Nausėda niekaip negali susitaikyti su savo laimėjimu. Gal kitas klausimas? O, va, kiek turim rankų, prašom. Bet jeigu klausimas apie girtą teisėją arba atsistatydinusį regitros vadovą, tai galite rankas nuleisti. Va, neliko nė vienos rankos. Na kągi, tada aš pats paklausiu profesoriaus, kaip galima pataisyti viešasias prezidento Nausėdos kalbas? Vienas svarbiausių dalykų. Prezidentas turi išmokti sakyti apie save aš. O ne mes. Prezidentas nėra daugiskaita, todėl tas mes atrodo šiek tiek keistokai. Matote, profesorius jau dirba. Ir kalbų rašytojai, ir pats kalbų sakytojas atsižvelgs į profesoriaus pastabas. Ir svarbiausias mano patarimas. Prezidento kalbos turi būti įsimenamos. Išbandysime su ekscelencija įvairias metodikas. Gal Nausėda kaip Chruščiovas.
ims per savo kalbas daužyti batu per stalą. Gal kaip Fidelis Castro sakys 8 valandas trunkančias kalbas. Noriu nuraminti žiniasklaidą. Prezidentas Nausėda nekalbės 8 valandas. Galų gale ir jums būtų labai nuobodu tiek ilgai filmuoti, ar ne? Bet kad Nausėdos kalbos būtų ypatingos, išsiskiriančios ir įsimenančios, aš siūlyčiau visas jo kalbas nuo šiol rimuoti ir naudoti paprastą silabotoninę eilėdarą 4 raidžius. Nors kai kam gal atrodo, kad Nausėdai geriau tiktų hegzametras 92. Tai jūs norite pasakyti, kad prezidentūra turės nusamdyti kokį tai Egidijų Dragūną, kad eiliuotų prezidentui kalbas? Ne. Dragūno dainuose tekstas irgi nelabai rimuojasi. Bet štai kokia galėtų būti prezidento kalba. Pavilionį ir Maldeikį. Gal sakau, užteks ožiuotis. Į Europinę tarybą pasiryžęs aš važiuoti. Aš vadovas. O jūs klystat už Ingridai revanšistai. Tai dabar tokios bus prezidento kalbos? Arba. Susinovė tas teisėjas. Karjera nuėjo vėjais. Teks dekretą iš pat ryto būtinai pasirašyti. Toks ir toks. Gėda pelėda, užsitraukė baisę bėdą. Jį metu iš pareigų ir parodau, nu. Ačiū, profesoriai. Štai ir pabaigsime spaudos konferenciją. O arčiausių metų jau laukite spaudos pranešimo, kuriame informuosime apie pokyčius prezidento komandoje. Ir tada sužinosite, kodėl komandą palieka retorikos specialistas profesorius Oksimoronas Plepys. Ačiū visiems. Palaukit, na tai ką jūs ir vėl išmetat. Gerbiamas Sūrski, kaip atsvertinat Elono Masko kosminių technologijų firmos įmonės SpaceX, kad kūrėsi Lietuvoj? Geras klausimas. Aš skaitau, kad judi šį Laisvės partijos darbeliai pradėjo duoti savo pražgaištingus vaisius. A jumis patikslinkit savo mintį? Ne, aiškinu. Tik suspėjo, ar Monaitė paskelbti kosmonautų atranką Lietuvoje. Mygom į mūsų šalelą pradėjo plūsti visokie Elonos Maskos ir SpaceX'ai. To išrinskė nesusitiks su Masku dėl misijos į Marsą ir šiaip aplamai papasakos, kaip ten reikalai tam kosmose leidau savo taip pajokauti. Jūsų juokeliuose per daug sutapimo būsimais įvykiais. Kad tai būtų galima laikyti paprastais juokeliais, o ne niuriom pranašystės išvalgom ateities pranašystėse. A ko jums taip nepatinka, kad Masko įmonė ateina į Lietuvą? O kaip man gali patikti, kad pas mumis kuriasi firmas vien tik angliškais pavadinimais? Jau nepamatysim mieste, nei vieno restorano ar kavinės lietuviškai pavadintos. Nei vieno! Čia prie šeimos gynimo maršą vieno toks humoristas pasakė iš scenos, tai aš iškart patikėjau. Nei vieno! Tai jūs gal siūlote visame pasaulyje žinomai įmoniai persivadinti lietuviškai? Na, to kodėlgi ne. Galėtų būti ne SpaceX. Pavyzdžiui, kosminė erdvė X. Sūrski, bet lietuviškoj abecėliai nėra raidės X. Na, tiksliai. Ja. Tada galėtų būti tiesiog pavadinimas UAB kosminė erdvė. Bet patsai žodis kosmosas irgi nėra lietuviškas, jisai iš graikų atėjęs. Žodis kosmosas nėra lietuviškas? Nu, ne lietuviškas. Atsiverskit tarptautinių žodžių žodyną. Kalbėkit toliau, atsiprašau. Žodyną tarptautinių žodžių. Dyna, taip. A? Nu, atsiverskit, pažiūrėkit, susiraskit kosmosas, paskaitykit. Čiaudėsi dar? Ne, kalbėsiu. Tai va, tai reiškiasi, visi tai, ką mes čia su jumi šnekam, yra tik tais dar vienas įrodymas, kad Maskui čia nelemta pas mumis Lietuvoje įsikurti. Aš gerbiamas Sūrski, pašinodamas patį, kur tai pusę amžiaus, aš nujaučiu, kad tikroje savo antipatijos patirtį jūs iš tikrųjų labai giliai slepiat. Jūs išsipasakokit, tikrai jums bus lengviau. Nu, gerai. Aš nenoriu, kad Muskas sugriautų Lietuvos kaimo turizmo sektorių. Nu, nesupratau šiaip, prie ko čia Muskas ir kaimo turizmas.
Na, atsakau. Kuo užsiima toji Musko SpaceX? Teisingai. Kūrė palidovinio kosminio interneto palidovinės technologijas. Taip. Tai o kam tos technologijos bus panaudojamos? Kad būtų galima interneto aprūpinti atokiau esančias vietovės. Pavyzdžiui, kaimo turizmo sodybas? Nu, kad ir pavyzdžiui, kaimo turizmo sodybas. O žmonės į mano jau paminėtas sodybas važiuoja ko? Teisingai. Pailsėti nuo visokių technologijų ir civilizacijų. Dabar įsivaizduokit, pamodeliuokim situaciją. Gulis savo kaimo turizmo kažkokioje tokioje atokybėje. Ir kubilo karšto vandenio vidui, savo ten purpsti ir be jokių trukdžių gali žiūrėti į YouTube'ą. Į vidurį mišką. Tai koks čia poilsis? Bet tai gal galima tiesiog pasidėti telefoną ir nežiūrėti jį. Aha. O jeigu Vytas Tomkus bus dar viena interviu su Algirdu Paleckiu idėjas, tai ką tada daryti? Tai tom labiau nežiūrėti. Negirdėjau, pakartokit, ką? Sakau, tom labiau tada nežiūrėti. Dar garsiau pasakykit man šitą. Tom labiau nežiūrėt. Nežiūrėt Vyto Tomkaus ir Algirdo Paleckio interviu. Nežiūrėt, man. Uh-huh. Aš kad nežiūrėčiau šitą. Uh-huh. Aš skelbiu šitoj studijoj prieš jūsų nežabotą debilizmą, tylos protestą. Ir nebandykit maldauti manęs, kad aš su jumis kalbėčiau. Kas neaišku? Tiliek. Ir aš... Tasiam laidą. Klausykite daktaro. Labas vakaras. Pradedame naują laidos Klausykite daktaro epizodą. Aš dabar kažką nereikšmingo pakalbėsiu, tada ateis daktaras Simonikauskas. Mes pasisveikinsime, tada aš perskaitysiu žiūrovo klausimą iš laiško ir tada jau daktaras Simonikauskas labai įdomiai, aiškiai ir tiksliai į jį atsakys. Na štai, kažką nereikšmingo jau ir pakalbėjau. Metas ateiti daktarui. Sveiki, žiūrovai, labas Radvilė. Aš ir Mantė. Žinau, bet patikrinkime, ar tu žinai, kaip vadinasi tas reiškinys, kuomet visur pilna rudo skysčio. Viduriavimas. Žema naftos kaina. O dabar pasakyk man, kokia šios dienos mūsų laidos tema. Temas mūsų laidai parenka žiūrovai, siusdami laiškus su klausimais. Ir šiandien jūsų klausė Danguolė Jankauskinė iš Šakių rajono. Kas yra fake news? Na, pirmiausiai noriu pasakyti, kad fake news yra labai pavojingas reiškinys. Tuo savo atsakymą ir pabaigsiu. O kaip atrodo tas fake news? Čia įdomus dalykas, kad jų gali nepastebėti, bet vis tiek su jomis susiduri. Fake news yra kaip žiedadulkės. Jos tiesiog yra aplink mus, plevena ore. Ir žiedadulkina mums nosį, akis ir smegenis. Simptomai panašus nuo fake news skaitimo internete mums parausta akis, įsiskauda galva. Būsena, na, tikrai prasta. Pasaulis pasidaro nemiela vieta gyventi, bet tada supranti, kad kitos vietos tiesiog nėra. Ir tada pacientą apima liūdesys. Tai dabar papasakokite, kaip išvengti tų fake news? Išvengti beveik neįmanoma. Nebent išvažiuotumėte į mišką ir gyventumėte ten be telefono ir be interneto. Bet šito aš jums nerekomenduoju, todėl kad miške yra labai daug žiedadulkių. O be to ten auga nuodingas augalas žalčialunkis. Tačiau yra keli preparatai, kurie apsaugo mus nuo fake news. Tabletės, piliulės, arbatos, spiralės? Sveikas protas, išsilavinimas, kritinis mąstymas. Bent vieno iš jų turėjimas jau padeda apsiginti. Tačiau geriausia turėti visus tris. O tiems, kurie stokoja visų šitų trijų dalykų, irgi yra išeitis. Tai kaip ir alergiškiems žmonėms nepatartina lankytis ten, kur daug žiedadulkių, taip kritinio mąstymo neturintiems nepatartina lankytis vietose, kur jau esate pasigavę fake news. Juk lietuviškai tai vadinama melagiena. Tai kaip ir sriuba pagaminta iš melagiščių. Nevalgykite jos. Rinkitės rūkštinių, agurkų, burokėlių sriubą arba itališką minestronę. Nuo alergijos padeda lašeliai į akis. O kas dar gali padėti apsisaugoti nuo melagienų? Štai šis beveik visuose namuose aptinkamas arba lengvai įsigyjamas daiktas. Knyga? Klasikinės grožinės literatūros knyga.
Bet kokia knyga netinka, nes knygose irgi galima pasigauti fake news. Bet klasikinė grožinė literatūra yra saugi. Pradėkite nuo Homero ir varykite iki pat Hemingvėjaus. Pažadu, jokių melagienų jūs nepasigausit. Ačiū, daktare. Gal galite paskolinti? Nu, savo reiktų nusipirkti. O jums, žiūrovai, siūlau likti sveikiems ir skaityti knygas.